susiklosti, kaip studentui būna, dėstytojas paklausinėja, iš kur kilęs, kas domina, ką norėtum tyrinėti, ar šiuolaikinė, ar istoriniai mokslai, taip toliau. Buvo bibliotekistė, bibliografija istorijos fakultete ir tai buvo galimybės ir studentų mokslinės draugijos būreliuose pasirinkti temą ir dirbti kartu su savo dėstytojais. Profesorius Žukas buvo filologas, Vladimirovas istorikas, buvo ir kitų istorikų, tokiu būdu aš ir tapau tos mažos Lietuvos tokiu artėjančiu žmogumi. Be apie, kad tie pirmieji žingsniai buvo labai seklus, užuomenos, tik kurios nekurios, bet jos vedė prie didesnių dalykų ir tu augi kartu. Žiūrėk, ir kursinis darbas, studentų pranešimas jau ir Taline, ar Greifsvalde, diplominis darbas, galiausiai jau ir disertaciją galima bandyti, kaip sakoma, nu, tokiu būdu tapau ir tuo nuolatiniu mažosios Lietuvos tokiu. Na, sekliu, detektyvu, ieško to, kas įdomu, kas neatrasta, o pasirodė, kad ten lobynas, kaip aukso kasyklas, klondaikas, ir iš tikrųjų tų žmonių nedaug ten dirbo. Dabar šiek tiek atsijungi kalbininkai, filologai, rudenį bus Simonaitytės konferencija, Klaipėdoje rengiama Simonaitytėje skirta, tai oho, kiek registruojasi, jau visas mažos Lietuvos tema. Bet Mautė rodė man, žinoma, pasitaikė. Vos ne pačiu pirmoju žvilgtelėjimu, kad ant mano stalo nugulė universiteto bibliotekoje jos spausdintos knygos, nes tokią užduotį turėjau ir nustebęs pamačiau, kad tokias knygas aš jau mačiau savo kaime, kuriuo gyvenom netoli Priepolės, Aglonienai, Kantvainiai, ten kiti kojeliai kaimai pažmonės, augant. Aštuonmetį mokyklą vidurinį, tai lankaisi namus ir matai kartais. Tai supratau, kad aš galiu pats tų moderuotis knygų turėti ir kitokių, žinoma, su dviračiu. Palaksęs po kaimus jau persivežė šitą gavęs dovanų ar šiek tiek primokėjus. Kalba apie moderuotiną jis turėtų suktis prie pagrindinių akcentų. Iš kur jis toks atsirado Otto von Mauderodi. Mauderodi yra kolektyvinis vardas, noriu pabrėžti, ir aš domėjausi jo kilme, iš kur jį atsirado. Rytų Prūsijoje tokių pavardžių nebūta, aš jau šiandien sakau, kažkada aš to negalėjau suvokti. Ir pasižvalgęs šaltinius ir pradėjęs kaupti, dariau išrašus apie bet kuriuos asmenys kviečia sudėti ir ant kortelių. Nes bibliotekos mačiau, kaip tai patogu, ne lapuose, kuriuos negali sutvarkyti, o kortelėse. Fiksuoti arba nurodyti, kur galima, tiesiog jeigu yra didesnis tekstas, neįsi ir kopijai pasidarysi ir na, turėsi. Tai tokiu būdu jau čia turi, jau yra kortelių geras indukas. Ir aš iš čia noriu jums pasakyti, iš kur, kad ir jums būtų ir tie, kurie nu, domėsis ar parodą žiūrės, iš kur jie atkilę yra. Mauderodis yra enciklopedijos jau pažymimi lietuviškosiuose, tik tais Otto von Mauderodi, kaip spaustuvės savininkas, dažnai būtų tapatinamas tas vardas su firmos pavadinimu. Iš tikrųjų taip nebuvo, bet lėmė likimas, kad jo vardas pavardė tapo firmos pavadinimu. Mauderodis kilė yra ir Braunšveigo kunigaikštystės ir mano žiniomis tai buvo 1656 metais kunigaikštiškos valdžios vardu Tarijui, kuris nebuvo kilmingasis ir jo vardu Otenas, jo pavardė buvo, Oto Otenas, valdęs porą dvarelių, gavo dovanų, kurios apjungė į vienetą ir pavadino Mauderodą. Mauderodą. Ir priėmė šitą pavadinimą kaip savo jau kilmingumo ženklą. Jam suteik tuo pačiu ir bajoro titulą, kad jis kilmingas yra. Taip galėjo padaryti už nuopelnus valstybei, kunigaikščiai, taip nu, spręsdavo. Nu, ir tokiu būdu jau yra tvirtai, žinom, 656 metais suteiktas kilmingumo vardas ir Otenas von Mauderodi. Otenas von Mauderodi. Na, kada jie
pasklido po pasaulį ir kaip pasklido, tai nebijotinai pasklido, Braunšveigas kur, tai Saksonijos žemės. Tai matyti, atsitiktinumas lėmė. Tas dvarelis, dvarai, kad matyti, nedidelį, niekas milžiškų dvarų nedovanojo. Greičiausiai liko vieno valdyti, vyriausio sūnaus rankos, kaip dažniausiai būdavo, galbūt ir pačio sumaniausio, ir kurio tėvai pasitikėjo. Jie turėjo ieškoti patį savo kelią. Ir kaip atsidūrė rytų Prūsija, tai ne tik Tilžiai, nieko mes čia nežinome. Ir tie, kurie parašė jo biografiją va štai šitoje enciklopedijoje. Čia yra Vokietijoje pokario metais biografijų žodynas išleistas ir trys tomai, dideli tomai, jau aprašyta ir genealogija atskleista, vienintelis kol kas šaltinis. Jeigu norėtų užsiimti genealogiją, žinoma, kad galima kažką tai rasti, bet mums tai nėra pats svarbumas. Taip, dabar apie Maudę rodė šitą. Man rūpėjo tėvai, iš kokios šeimos. Jeigu žodelis, žodis fon prie pavardės kilmingumo įrodymas liko visiems įpėdiniams vyriškosios linijos. Taip jau buvo, kad moteris to nebūdavo apdovanojamos. Aš radau žinių apie Julių fon Mauderodę, kuris Tilžėje moko vaikus muzikos, dainavimo ir derina fortepijonus. Randu skelbimus senosios Tilžės laikraščios, mes čia neturim, bet Berlyne yra. Tilžės laikraštį pavarčiau, lapą po lapą vertintus, pastebiu skelbimų skiltį, Mauderodė, jūs įrašai ir tu jau žinai. Ir pirma tokia žinia yra Juliaus Mauderodės pasirašyti 41 metais laikraščios pranaša apie žmonos mirtį. Sužinojo žmona iš kokios šeimos, visuomet pranešant apie moters mirtį, iš kokios šeimos kilus yra būdo pažymima. Tai geras dalykas, geras bruožas. Toliau jisai muzikuodamas, mokydamas vaikus, deda skelbimus, kviesdamas tėvus atvesti savo vaikus, mokintis muzikuoti ir skambinti fortepijoną dažniausiai. Ir staiga pastebiu, kad 1846 metais jo vaikus moko ir Bertha von Mauderodė. Negaliu pasakyti, koks ryšys, bet matyt turi būti ryšys, nes Mauderodės buvo nevietiniai. Po to randu 1847 metais jis prekiauja muzikos instrumentais, fortepijonais ir kitokiais. Užsiimimą turi stabilų ir tai nuolatinis užsiimimas. Ir kokia įdomybė didelė, buvo dar jaunas dėstojas, nežinau, kuriais tai metai, gal 80-90 metai, vienu pokalbio metu, sakė, čia Vilniuje vienas turi fortepijoną, kurioje yra parašyta, kuriame parašyta, ar ten įklijuota, ar kas tai panašiai, kad jis derintas yra Mauderodės. Tai iškia pokario metais, suprantu, kad tai pokario metais, kai kraštas liko tuščias, kartu su visokiu turtu buvo atgabenta ir pasiekė net Vilnių. Kaip gaila, kad aš neusirašiau to žmogaus koordinačių, bet ne tiek ir svarbu. Dabar Otto von Mauderodė. Pirmiausia, mes turėtume prisiminti arba įvardinti jo žmoną, nes atsiranda šeima. Atsiranda įpėdiniai, kurie kuria firmos svorį, vardą, leidybinę produkciją, kuri persipina su lietuvių kultūra ir kitų kultūrų. Ir įdomu tai, kad jisai vedė lietuvaitę. Smalininko ūkininko, pasiturinčių ūkininko, kiti net įvardė literatūroje, kad ir dvarininkas. Na, tas dvarininkas kartais lemdavo, kai žmogus turi 300 hektarų žemės prisipirkęs, jau yra dvarininkui, turi teisę vadintis, nors gal formaliai ir netitiktų reikalavimo. Tas ūkininkas buvo Kristupas Albušaitis iš Smalininkų. Kokiu būdu Otto von Mauderodė, jaunas vaikinas, susipažina su tuo smalininku, ūkininku dukterim, niekur nėra užsiminta. Bet tik tiek vėliau, gerokai vėliau, yra parašyta, kad jis gavo 30 tūkstančių markių kraičių, nu kaip būdo. Ir jis to įsteigė spaustuvį 81 metais.
Tai netiesa, dėl to, kad visuomet praėjus, kad miršta žmonės, norisi kurti legendą savo paties mintymai. Nu, aišku, kad iš kraičių gavo tą kraitį, nebejotinai, bet jis įmonėje kūrė dar iki vestuvių. Iš tėvų pasiskolino 1000 markių. Ir su to 1000 markių įgyjo, matyt, pačius kukliausius įrenginius spaudos, tai aišku, tai buvo rankinis spaudos mašina. Ir vedęs galėjo ją pastiprinti, žymiai, sureikšminti, gal atsirado naujos patalpos ir panašiai. Bet jo žmona, kurios vardu aš neradau, jiedu gyveno kartu tik tais apie 1,5 metų, ji mirė ir paliko sūnų Egoną, kuris vėliau tapo, maudraudė, mirus firmos tiesėjų. O jam mirus, jo sūnus Oto, jau anūkas pradininko, tapo, buvo ruošiamas tam, jis buvo gimė 17 metais. Ką paveldėjo, maudavodė, be pinigų ir viso kito, silpna sveikata. Visi mirė nesulaukė garbaus amžiaus, visi, 50, 45, Egonas pavyzdžiui, sūnus mirė, pašlyjus matyti, buvo kažkokie tai, kažkokia tai genetinė liga greičiausiai, paveldėtas dalykas, tai dažnai kai būna širdys ar dar kitaip. Buvo palaidoti visi jie, tėvas, Oto Maudė rodė, po to ir sūnus, Tilžiai Stolbekių, buvo priemiestis kapinėse, ne miesto kapinėse, o priemiesčio kapinėse. Nebejotinai ten buvo didelė šeiminė kapavietė, kadangi Mauderodė sukrovė didelį kapitalą ir galėjo ją įrengti tinkamai, nes ir pats Otto von Mauderodė buvo palaidotas metalo karste. Sunku pasakyti, kodėl ir kam to reikėjo. Galbūt apie grįžimą, galbūt į protėvių žemę ar panašiai, šalia žmonos. Tai įgi jisai nebuvo vedęs antrą kartą. Ir dėl to vaikų pas jį buvo, Egonas tik tais, ir daugiau kitų nebūta, nes vis tiek žmona mirė, aš manau, galbūt, nežinau, kaip pasilygojus, kartais gal gimdymo metu galvoju, bet čia jau neverta spėlioti, bet praėjus tik 1,5 metų. Mauderodė vis dėlto mums yra svarbiausias, nebejotinai svarbiausias, kaip spaudos veikėjas, spaudos darbuotojas, pramonininkas, labai stambaus masto, talentingas. Jis į šitą verslą įjungė ir kitus šeimos narius. Jo tėvas turėjo, vienu šaltiniam radau parašyti, kad 3 sūnus, bet iš tikrųjų nepasitvirtina tom, aš nerandu manų patvirtinančią apie 3 sūnų, kad 2 buvo, tai tikrai brolis Hugo von Mauderon, šiek tiek jaunesnis, keliais metais jaunesnis ir gyvenęs irgi neilgą, ne visą vertį gyvenimą, bet tėvas turėjęs 5 dukteris. Na, jos matyt, turėjo kitaip jų likimas klostis, be abejo, santoka, šeimos, kaip pavardės keitėsi, suprantam, pagal vyrus, na ir kitaip. Na, bet tai gal ne tiek svarbu, bet tiek žinau, kad viena iš dukterų įmonė yra dirbusi, galbūt, kad buvo dar jauna ir panašiai, ir galbūt labiau pasitikinti. Tvarkas tai per įmonę, aš norėčiau pabrėžti, kad per jos daugiau nesustoti dėl to jos pajėgumų. Jau vien tai, ką liūdė dokumentai, žvilgtelėjau dabar vieną kortelę, kuri apibūdinta firma 13 metais, kokio masto jį yra pasiekusi. Jį sudaryta yra iš knygų spaudos, meno spaudos ir litografijos skyrių. Gali spaudinti štai šitokio repertuaro, šitokio sortimento leidinius. Yra knygryšykla, popieriaus įrašymo priemonių knygynas, leidykla, laikraščių, Tilsiter Allgemeine Zeitung, vokiškasis laikraštis,
liberalios orientacijos, tiražas 9-11 tūkstančių vienetų ir lietuviškas laikraštis nauja lietuviška Zeitunga. Kodėl nauja? Todėl, kad lietuviška Zeitunga išėjo pirmą kartą Klaipėdoje, 1878 metais. O tas pavadinimas garantavo sėkmę, man buvo suvokta, kad pritrauks skaitytojus, prenumeratorius, prekybininkus, reklamą į puslapius ir taip toliau. Tai jis pridėjo vieną žodį, su kažkuo gal pasitaręs, nauja, ir neapsiriko. Šitas laikraštis tarp kitų lietuviškųjų, mažosios Lietuvos laikraštis, pavyzdžiui, gotikinių raidynų, neturėjo konkurentų. Siekdavo 3000 maždaug prenumeratorių. Bet galvojant apie šeimą, apie toliau, kiek rankų pereidavo toks laikraštis, bet jie buvo saugomi, tai buvo labai didelis tiražas. Net ir čia Lietuvoje po spaudos draudimų įsteigus pirmosius laikraščius, Vilniaus Žinios ir kitos, nieko nesiskyrė, jeigu ypač tų skaitytojų nestovi. Dar ką noriu pasakyti. Čia labai įdomus dalykas yra, kokia ta technika buvo. Spirko pačią moderniausią techniką, pradėjęs, nu, kaip sakiau, nuo paprastos, primityvios spausdinimo mašinėlės, bet savo gabumai sugebėjęs kaupti kapitalą ir įsigyti tokią techniką, galėjo spausdinti tokių natas, galėjo spausdinti iliustracijas, geras iliustracijas, litografinę spaudą. Ir mes tos pėtsakus visur random knygui. Buvo knygrišykla, kur dirbo išugdyti geri meistrai. Ir mes dar vieną kitą paimsim į savo ranką. Jisai 886 metais turi garų varomą mašinas jau. Garų varomas. Elektros nebuvo dar. Tai galim įsivaizduoti, kokia žmogaus kūrybingumas. Vadinasi, kažkur nusižiūrėjo Vokietijoje pramoniai, atsiradosi garo mašinas, kurios pradėmas naudoti ir malūnos, ir kitur, kur, žinom, ten reikėjo ir krosnį kūrenti, ir panašiai. Tai yra pakūrą turėti, medžiais aprūpinti. Ir čia aš paminėjau 13 metus. Ir Mauderodės mirties metais, galbūt dar ne mirties metais, jau 906 metais, joje dirba 200 žmonių. Bet jų daugėja. Ir prasidėjus karui, jau kalbam apie 300. Mane domino, kas tie žmonės, kurio ten dirba. Todėl, kad reikia visų ne tik specialistų, be abejo pirmiausiai, kurio įmonė kurtų prestižą, kapitalą, galimybės, bet ir įvairių tautų, įvairaus išsilavinimo. Ir randu žinias, kad bent tie, kurie vadovauja skyriams arba yra patys žymiausi specialistai. Rinkyklai vadovauja vokiečių poetas ir rašytojas Richardas Dėmelis. Ekspedicijos skyriui Danielius Tulevaitis. Lietuvis pavardė, taip, spausdinimų skyrių, Macys, rinkimo mašinų, Kasekaitis, vien lietuvių, stereotipų, Šimkus, vokiečių kalbos korektorius, laikraščių ir knygų, Grigaitis, mokiniai tuo metu, kurie mokosi, aš lietuvių susirašiau, Paulaitis, Žiūrys, Urpšaitis, Jurgėla, Daumantas, Barčaitis, Hopke, kuris save kildino iš slavų. Ir Offenbachas, vokietis. Vienas tik vokietis mokinys yra. Nu tai kągi mes čia galim pasakyti. Tai su perspektyva, galvojant apie įmonę galimybę plėstis. Bet kodėl tu lietuvių tiek daug? Kam jis dirba? Ir ką jis tikisi? Lietuva, didžioji Lietuva. Mažoji Lietuva buvo 100 000 gyventojų, kurie per gyventojų surašymų susiregistruodavo. Tai nedidelis skaičiai, suprantama, kodėl ir laikrasis tik 3000 tie turi tų skaitytojų, tai vokiečių apie 10 000. Be abejo. Bet informacija yra ir tokia. Viena vyriausių, reiškia, tokių produkcijos sričių, tai yra
lietuviški ir žemaitiški leidiniai. Lietuviški ir žemaitiški skiria dar. Aišku, tai spaudos draudimo. Milijonai visokių knygų ir knygelį išeina į maskoliškąją Lietuvą, tai 96 metais, ir Ameriką. Tūkstančiai pasiliekam mūsų Lietuvoje, čia apie mažą Lietuvą. Nu, suprantam, jeigu keli tūkstančiai knygos tiražas, tai jau ir yra tie tūkstančiai. Na ir dėl to neatsitiktinai laikraščių, lietuviškų laikraščių redaguoti, naujai lietuviškai Zeitungą, pakviečiamas Jonas Mikelis Kiošis iš Priekulės parapijos kilęs, Priekuliai pasimokęs Jurgio Traušio, tokių nedėlės paustuvėlį, ir jo brolis Mekas. Nu, žodžiu, asmenys, kurie jis pasitikima ir kuriems suteikima daug teisių redaguoti laikraštį, tai yra politinė linija. Ir Mauderodė buvo toks, kuris turėjo savo įsitikinimus, nebuvo partinis, bet palaikė liberalų politiką. Nu, visų pirma, suprantam, verslininkas. Mes ir šiandien matom, kas yra politikoje ir kuo užsiima jie. Na ir dabar taip jisai laikosi visuomeniniam gyvenime. Jo politinė ir visuomeninė laikysena, iš kartų dekus galime įsigaudyti, kartais nebūtinai tik įvardyjimų, jų orientacijų. Jis įsteigė, socialinės dalykas labai rūpinosi savo įmonėje, įsteigė darbininkų sveikatos fondą. Na, aš nežinau kitų atvejų. Todėl globoja lietuvių knygnešius. Bet caro valdžia nuolat skundė Tilžės spaustuvininkus, bet ir kitų miestų, kad leidžiama, draudžiama literatūra, slapta gabenamos, kad tai ardomi draugiški santykiai tarp Rusijos ir Vokietijos imperijos. Net Kaiseriui teikdavo tokius skundus. Nu, Kaiseris būtent minimali figūra. Bismarkas arba kiti kancleriai, tai buvo reprezentacinė tik tais figūra, bet nukeliaudavo vidaus reikalų ministerijai, pradėdavo policija domėtis knygnešiais. Ir vienas toks jau tapo kone legendinis, kurį tyrinėjo Vytautas Merkys, Antanas Tyla, kad jis pradėjo sulaikyti knygnešius, vadinasi, sekdavo spaustuvį, kada jie atvyksta, jie atvykdavo naktį, jie buvo paglobojami, jie prisikraudavo kuprines nešmenes knygų ir išvykdavo kitą naktį, nežinau kaip, kokiu būdu, bet turėdavo vėl pasiekti sieną, pereiti ar miškuose, ar kitur per tą sieną. Ir tas vičelis sulaikė kelis knygnešius, nuvežė iki sienos ir įdavė caro žandarams į rankas. Be abejo, kad vičelis ilgai neužsipuvo Tilžiui. Kodėl? Todėl, kad jis gadino Vokietijos verslui. Tai šventas dalykas. Tai buvo demokratinė valstybė, negalvodami apie tautinės mažumas, kurios jie persekė, lydė naciją į vieną. Bet verslas aukščiau visko yra. Ir jeigu trukdo koks nors valdininkas, ar pernelyg stengiasi, tai jo galima visuomet rasti būdų, kaip atsikratyti. Ten buvo surastos būdas, kilo diskusija kažkokia, pasirodė, kad tas policijos valdininkas persistengė ir jį iškėlė. Galbūt paaukštino, gal perkėlė nors į Vokietijos gilumą ir taip toliau. Niekas paprastai nenuskriausdavo, taip, kad išmestų. Taigi ir Mauderodė interesą tokį turi, bet turi mes nepamiršti dėl simpatiją lietuviams, kad jo žmona lietuvė buvo. Tegu jį pateko į kilmingojo šeimą, tegu ir ne iš prigimties ten kilmingai, bet vis tiek pasiturinčioj šeimoje, tiesa, kadangi mirė greitai po santokos, tai gal dar turtingai ir nebuvo, bet vis dėlto lietuviškai tą elementą Mauderio lengviau suprato ir jis lietuviškai mokėjo. Ar gerai, ar blogiau, bet mokėjo taip. Toliau buvo šiaip jautrus, socialiai jautrus visuomeninių gyvenimo problemoms. Įsteigė ligonių kasą pas save, fondą paramą savo darbuotojams, dotavo kai kurios miesto reikmėms. Nemažą pritraukė tarp darbuotojų lietuvių, kas man labai svarbu yra.
Na ir dar galim pasakyti, kad aišku, laikas buvo ilgas, pats Otto von Mauderode dirbo, bet ir perėmė galiausiai 909 miręs, jisai paliko sūnui, sūnus mirė, paliko jau žmonai, Mina vardu, Vokietijai buvo ir keitėsi aplinkybės, įsisteigė Lietuvos valstybė, Respublika 1918 metais ir randu, kad jau ir mirus ir Egonui po jo mirties 28-32 metais Mauderode spausdino Lietuvos komunistų partijos knygas ir brošiūras, proklamacinę spaudą. Bet mes turim čia kalbėti apie firmą. Ne vieno iš Mauderodžių, išskyrus tą anūką, kuris gimė 17 metais ir 28 buvo tik tais 9 metų, jisai ten neturėjo jokios įtakos, be abejo. Tai buvo valdoma samdomų vadybininkų, taip ir be abejo, kad čia galia pinigą, materialinis interesumas, finansinis interesumas. Ir tai yra užfiksuota labai patikimai, kad apie 20 komunistinių knygelių ir brošiūrų, aišku, tai nebuvo dideli leidiniai. Dabar kartais yra pasakoma, ką jis išleido, ką kiek jis spausdino. Dabar tiksliai skaičiuoti, čia reikėtų paukoti labai daug laiko. Laikraščius paminėjo, bet tos lietuviškos knygos, kaip rašoma, milijonais egzempliorių eina į Didžiąją Lietuvą, į Ameriką, tai yra lietuvių kolonijas, ir, nu, ir mažo Lietuvoje lieka. Aš pasidėjau po akių keletą tokių knygų, kurias noriu pademonstruoti. Kartais noriu net paimti kitos spaustuvės leidinį, kuris atrodo labai kukliai ir padaryti, ypač čia Janku turim kalbėti, kuris leido siekti daugiau nedidelės knygelės minkštais pigiais viršeliais. Maudero turėdamas tokią galimybę, techniškai apsirūpinęs. Jo brolis Hugo, jaunesnysis brolis, vieno įmonė dviejų savininkų nereikėjo. Jis buvo kompanijonas, taip, bet jis atstovavo Berlyne firmą. Buvo filialas. Kodėl? Todėl, kad Berlynas milžiniškas miestas, didžiuliai poreikiai. Visuomet taip yra, kad kažkokį tolimesnį miestą spausdina pigiau. O Maudero pagal pajėgumą rytų Prūsijoje, viso rytų Prūsijoje buvo antras. Karaliaučių buvo stipresnė tik tais įmonė už jį. Tai vadinasi, yra pigiau. O ryšiai su Berlynu ar su kokiu nors kitu miestu buvo labai geri. Traukinys, tas pats traukinys. Pakrovė į krovinį ir jie nukeliauja. Na, kaip pavyzdys, aš pasidėjau ant stalo ir religinių, ir pasaulietinių knygų keletą, tai jums pademonstruoti, ir kad įtikinti jūs, kad jis gali įrišti prestižiškai, vertinimai, kuo pageidavo užsakovas tikrasis. Vinco Kudirko raštus, šeši tomai įspausdinti, yra 909 metais. Šitą pirmą tomą pasiėmiau, bet visuose yra parašyta. Vinco Kudirkos raštai spaudė Mauderode Tilžėje 9 metai rumėniškai. Taip. Čia raštai tai yra žinomi, apipavidalinta dailininkų, labai puikios iliustracijos. Kokia kokybė, litografinė spauda yra. Išleido Amerikos lietuviai, Tėvynės mylėtojų draugija. Ir knyga visa yra apie pavadinimą dailininką Domo Brako piešiniais mažos Lietuvos lietuvių. Yra net faksimilės nuotraukos ties, kadangi čia Kudirkos. Tai mes pirmą kartą kai kurias nuotraukas pamatėme, kai kurios yra dingusios. Parašyta, kai jis spausdino Amerikos lietuvių, Tėvynės mylėtojų draugiją leido, jiems reikėjo išsiųsti. Ir štai šitą veikalą, tie raštą, išleisti 5000 egzempliorių tiražu. Jį įrišo Mauderodės įmonė, į Ameriką įsiųsta knygos 38 dėžės, kurios svėrė apie 15 000 kilogramų. Į Hamburgo uostą traukiniu pakrauna ir atsiduria Amerikoje. Gabenant tokius krovinius, tai čia nebuvo taip sudėtinga. Bet čia Kudirka literatūrinis leidinys. Bet Mauderio atspausdino ir pirmąjį lietuvių literatūrologinį veikalą. Tai yra lietuviški raštai ir raštininkai.
90-ieji metai parašyti, bet iš tikrųjų baigęs spausdinti 91-ais metais užtruko. Ir taip pat tiek Tilžėj buvo prekiaujama, Lietuva ieškojo po carinę Rusiją išbarstyti. Nu, lietuviai pirko, žinoma, nelegaliai, bet kitokiu būdu. Ir galiausiai, čia labai įdomu, daug ant spaudų yra ir Vytauto Voverio centrinis knygynas, valstybės centrinis knygynas, Voveris po to savanorių biblioteka, na, knygais per rankas Lietuvos Respublikinė biblioteka, ant spaudas nurašyta ir indeksas jo... Jų yra daug išlykę, tikrai labai daug, ir į Ameriką taip pat. Tai yra pirmoji, kaip sakoma, pirmoji lietuvių raštijos istorija. Nuo seniausių laikų, kaip sugebėjo Jonas Šliūpas Amerikoje jau gyvendamas sukaupti tokius medžiagas. Ir didžioji Lietuva, ir mažoji, ir liuteronai, ir katalikai, ir reformatai, ir yra portretų. Buvo didelė problema surinktas iliustracijas. Ir šitą pavedimą buvo gavęs Martynas Jankus, kad jis ėmėsi to ir rašinėjo laiškus ir rado. Ir perpiešė šitą Tilžėje kai kurias iliustracijas. Tai yra tikrai į tą didesį bagažą. Dar turėčiau pasakyti, kokie kiti vardai. Jonas Basanavičius. Iš visų 5 knygas jis spausdino. 84-85 metais pirmosios Basanavičiaus lietuviškos knygelės. Žiponas ir Žiponė, Žirgas ir Vaikas, na ir kita. Paskutinė 893 metais. Po to buvo lietuviškas Aušros kalendorius spausdinamas. Na ir kitos knygos. Ir kad pateikti ir tokio didesnio masto, didesnio dydžio knygos, aš paimsiu Bibliją. Atkreipkite dėmesį ir įrišimą. Jis yra labai geras egzempliuose. Aš iš Amerikos parsivežiau. Siūsdavo į Ameriką, todėl kad prekiaudavo knygininkai. Užsisakydavo ir atsisiūsdavo dėžėmis, nu, bet ne po daug, žinom, net ten kaip... Ir yra čia Čikagos jaunimo studijų centras, ten turi jų... Pridovanojo žmonės, kadangi tie seniai išeiviai, Leonardas Simučius, nežinau, kas jis toks, na, įparašyti Berlyne, bet išleista Britų ir kitų kraštų Biblijos draugystės lėšomis 1908 metais. Kodėl? Tai yra, galim sakyti, liuteroniškoji arba liuteroniškoji, turbūt evangeliškoji versija. Todėl, kad pastebėjo, neverta leisti dviejopų Biblijų katalikams ir liuteron, Biblija ta pati yra, svarbu kalba, kad būtų. Ir štai tą knygą suredagavo ir mes matom, kad raštais atspausta prie Otto Mauderodis Tilžėje. Ir ji buvo po to 10 metais ir 26, 31 metais, žodžiu, kartojama, leidžiama, nors jau kartais ir poreikių nebeatitiko. Taigi ir tokia įmonė patikėta, iš kurios nebejojo, kad sulauks produktų reikalingo. Ir mes matom, ir blokas yra dažytas, ir patogiai, bet ne oda jau, nes tai būtų pabranginę. O čia knygos lentynos oda ir iš tos yra. Nu, ūkininkas galėjo susakyti. Šitą knygą leista su viršeliais. Anksčiau leisdavau be viršelių. Knygrišiai užsisakydavau tiražo dalį ir pas save turėdami laukdavau kliento. Tai na pinigingas su oda, su kabėmis, su įspaustais kokiais ornamentais, taip toliau. Tai na vidutiniokas, jau prašo be kabių, bet ko, be darodoj. Ir ateina bėdna žmogus, tada paprašo, kad kartoną tik tais. Bet knygrišioji... Nesvarbu, jam uždarbis yra. Tai norėjau pademonstruoti, kad štai ir tokias knygas per Mauderodis rankas ėmė. Na, iš ko jisai pasistatė puikų pastatą Tilžėje, 3 aukštų, su liftais, su tarnybinėmis patalpomis, su gamybinėmis spaudos patalpomis ir savo pačiam gyventi Vandens gatvėje 9, Vandens ir Garnizonų gatvių kampe. Aš parodysiu jums nuotrauką po to. Ir dabar, kaip pavyzdžiui, žinoma, kad iš tokių knygelių, nu ne knygelių, knygų, visų pirma,
pačią prašmatniausią, kurią aš turiu, kuri man pasisekė, dramblio kaulo. Užsegimas, metalas, vario movos, čia auksinta. Tas auksinimas daug kainos nepakėlė. Ne, paprastas kaimo žmogus užsakė tokias knygas. Klebonijos, klebonai. Seniai klebonai, 19 amžiaus, norėjo turėti savo gerą knygą, malonę paimti rankas. Ne kiekvienas, jau yra ir jaunas kunigas pradedantis. Gaila, kad jie dalį prarado po šybą to dramblio kaulo. Bet dramblio kaulas buvo populiarus tais laikais. Dramblių buvo daug ir daug jų šaudė ir naikino. Klebonas pinigų turėjo. Knygnešiai noriu pabrėžti, kad per sieną nešė ne tik knygas. Ką nešė moterims ir merginoms? Skareles, taip. Dėl ko? Vokietija pramoninė šalis, audžia mašinos. Ir įsidėti 300 skarelių į kuprinę vietoj 30 kg sveriančio knygų kuprinę, o kainuodavo ten pusę markės, čia parduodavo už 3 rublius. Taip. Ką užsakydavo klebonas? Malda knygių. Turi vieną gražį ir užtenka. Ką užsakydavo? Havanos romą ir kubietiškus cigarus. Ką užsakydavo kaimo bernai? Revolverius ir šovinius. Nu ir kita ką. Tai žodžiu, ta knygnešystė buvo gana irgi taip pat toks pajamų ekonominis faktorius. Buvo labai reikšmingas. Ir gerai, kad tai padarė. Ir nusipirko geresnius padargus, gal geros veislės karvę, gal vaiką išleido į mokslus, gal ir kitaip. Ir mano senelis, kuriam tai nuotrauką kabo, irgi buvo knygnešys nuo kulių. Ėjo su vyresniais knygnešiais, išmoko. Ir manyčiau, bet gaila, aš jo gyvų nemačiau, neužrašiau, tik iš pasakojimų žinau. Štai tokį vidutinį, kurią galėjo ir samdinys nusipirkti, ar moteris, jo dar iš, kaip matom, ne kartonas. Ir tai maldaknyg, auks altorius. Žinoma, kontrafakcijai duomenys ir toj knygoje, ir šitoj yra kontrafakciniai. Nurodyti, kad yra spausdinta, aišku, pas Zavadskį. Nu, bet tai buvo tik tais manipuliacijai duomenimis. Jau caro žandarai gerai žinojo, pažiūrėjo į viršelį, iškart sakė, kad tai yra ne Zavadskį, o iš Prūsų atnešta knyga. Bet jį vartota, purvina, suskaityta, prirašinėta, bet išlaikiusi gražų stotą. Aš be reikalo netverčiau jums antraštinio lapo. Štai ką ten tai nėra pošybos. Bet Maudė rodė, galėjo įdėti iliustraciją. Prieš antraštinis lapas su kontrafaktiniais duomenimis. Tai pavydėtino tiems laikams žmonėms grožio, nes spalvos namuose tai buvo retas dalykas ir ypač dar spaudos. Ir bažnyčio atsiversti tokią knygą, pasidėjus po akių iš jos gėdoti turbūt ir atreipdavau ir kaimynų dėmesį, ir gal net ir pavydų, ir gal klausdavau, kaip ir man tokia įsigyti. Taigi, Mauderojas produktas, tikėkime. Taip, na ir kantičkos, masinis dalykas, kantičkos. Na, giesmių knyga. Jau kitas dalykas, ne oda. Kartonas ir dirbtinė medžiaga, kažkoks plastikas. Bet ir knyga yra vėlyva, bet Maudė rodė spausdinta yra. Na ir užsegimas, ir matom, aukso žyba, tai yra aukso pjūvis vadinamasis yra. Bet ta aukso būtų tokia plonytė, kaip migla sluoksnis, ir kad jį padengus kaina kildavo nejuntamai, neapčiuopiamai. Na ir aš parodžiau, ką ne ką. Žinoma, aš galiu, neieškojau mažų knygelių, brošiūrėlių, nes jas lėmė tokius užsakymus tiem, kuriems reikėjo masinio tiražo, pernešti knygnešiams, gal išplatinti ir už centus norėjau pasakyti, už kapeikas carinėje Rusijoje. Kaip ir socialdemokratai 4-5 metais pradėjo leisti Lietuvos socialdemokratų partijai politinę literatūrą ir gabeno per sieną. Ar dabar tarp kolekcininkų tai reti tie leidiniai? Geros būklės, taip.
šitokių sužalotų, praradus antraštinius lapus, arba praradusius ir šiaip lapų iš kažkur, tai sudėvėtų yra, dar guli ant stalo, bet ir tai už kantičką, jeigu nu, yra viršelis geresnis, dar užsegimas metalinis yra, tai ir paprašo. Ir, nu, tokį nemažą pinigą, vienas mačiau pasidėjęs, taip, pusantro šimto. Taip, taip, taip. Nu, čia noriu sakyti, kad paprašo. Tai nereiškia, kad aš jau ir ištraukęs ir moku. Jeigu man čia labai reikia, aš defektuotų iš esmės nu, nerenku. Ir nereikia man, aš tyrimų tikslaisi. Žinoma, knygos gyvenimą gatės gali įvairio pavaizduoti. Taip, aš ką mažai Lietuvą jis davė. Mauderuoti. Žinom, kad ne tiek daug, ne tokių pošnių knygų, bet buvo įdomių dalykų. Mauderuoti kartą idėjo skelbimą pats. Ir aš kelias eilutės perskaitysiu. Tarp brolių lietuvininkų, ypač tarp lietuviškai gebančių mokytojų, yra velėjimas radęs, kad lavonmišės nuo nekorių garbingų mokytojų iš vokiečių kalbos labai gražiai lietuviškai surašytus, drukavotos būtų. Aš prašau todėl visų ponų mokytojų ir milųjų žodžių sakytojų, žinau, surinkimų vadovai, širdingai pasiprucevoj tų knygų meilijančiųjų vardus surinkti, man prisiūsti saukštą pagarbę, o tu filmaudė rodė. Reikėjo giesmynų, galbūt gėdojimui, galbūt mokytis surinkimų vedliams. Ir aš dabar nežinau, kiek atsiliepė, tai buvo 889 metai toks kvietimas. Bet štai šitą išėjo 894 metais, jau kaip rodžiau, kuravo Hofheinzas vyskupas, superintendentas, jo vokiškas tas titulas buvo, jau išėjęs į pensiją, kuris parengė. Išleista yra Heidelberge, universiteto leidykla. Dėl to, kad tikėjosi, kad ir Vokietijoje turės paklausą, kad Lietuvoje neatsipirks. Na, čia įvadas yra parašytas ir metrikoje yra parašyta, kad spausdino Tilžė. Tik tai dabar neatsimenu, kurioje vietoje, galbūt ne taip pabaigoje, greičiausiai yra, taip, aš mačiau, nesiknai pasimėjau tą knygą. A, Gedrukt von Mauderu, spausdinta Mauderu, vadys Tilžėje gale. Mhm. Dabar kas siuntė, kas pateikė, galbūt tas prašymas neiškart neišjudino, galbūt buvo raginama, ieškoma asmeniškai, taip toliau, bet randi, kas pateikė melodijas ir tekstus. Genys iš Tilžės, Einaras iš Klaipėdos, iš Vilkiškių Šimaitis, Wolfas iš Tilžės, muzikas buvo Wolfas, muziko, savivaldybė buvo toks pareigos muziko. Nu ir panašiai, tai žodžiu, vis dėlto išėjo tokia knyga su natomis, tas buvo labai svarbu. Ir natas bet koks spausdininkas negalėjo spausdinti, nes tai yra kiti spaudmenys visai. Tai štai vieną iš tokių nuopelnų laikau, kad Mauderuoti ir mažai Lietuvai jau aukštesniai kultūrai pasitarnau, bet tų giesminėlių, visokių maldaknyjų, kurio taip pat yra išleidęs. Noriu pasakyti, kad yra, kuri man užvedė ant to kelio, yra štai šita knyga. Visų pirma, viršelį. Čia yra viršelis. 25 metai Otto von Mauderos įmonėje. Reiškia proginis leidinys 906 metai. Aš tą pavadinimą buvau užfiksavęs. Bet kur rasti? Lietuvoje nėra, aplinkinė šalyse nėra sovietmečių. Jausiai, kai jau buvo galimybė nuvykti į vakarų Berlyną 89 metais, archyve, kadangi ten buvo į bibliotekėlį, radau egzempliorių originalą. Jis užspausdinti puikiausiame popieriuje, pačios geriausios kokybės. Nes juk įmonė 25 metį, jie turi galimybės. Ir net apatinis viršelis, tik aš padariau taip gal klaidą, kad apatinis viršelis štai toks net. Ir čia kažkokia atsklanda, jis turi būti, turi būti atverstas kitą pusę, nesvarbu. Spalvos čia nepasimatė, nes ksero aparatu kopijuojant yra kas yra. Ir čia mes matome Mauderuodės ikonografiją, kuri yra kanoninė. Štai
Maudė rodė, aišku, Tilžės foto atelgė. Ir mes jį matom tokį puikio tokio pozoje, be abejo, pastatytą tą pozą, režisuotą, staliukas, taip toliau. Tai kanoninis portretas. Jis padarė toj pačioj situacijoje, tik nežymiai, truputėlį, kitaip ten kėdė truputėlį prisum, bet visiškai tuo pačiu metu taip pat pateko į spaudą. Tai va mano pirmoji nuotrauka, kuris spausdinta liuksusiniame popieriu, atstojo ko ne originalą. Čia mes rasime ir jaunesnį brolį Hugo, kuris vadovavo į Berlyno filialui. Ir jo gimimo datas prie kiekvienos nuorodos parašyti. Ir paveldėtoji Egonas, vienintelis sūnus, taip pat yra parašyti, kad gimės 889 metais. Bet tas vaikinas buvo toks šaunus, kad jam tas tėvo verslas nelabai taip traukė, galbūt, kol buvo jaunas. Įsimylėjo neturtingo tilžiečių dukterį Miną, bet gražią merginą. Tėvas pasipriešino ir ką jūs padarysit su savo išrinktaja, dingo, atsidūrė Anglijoje. Nu, tai nuvažiuoti galima buvo, ne taip ir sudėtingai ir nedaug kainavo, ir matytis ir šiaip gaudavo atlyginimą iš tėvų įmonės. Ir ten pradėjo trūkti lėšų, nu, ir parvažiavo, susitaikė ir tapo tėvui mirus tolesniu vedliu. Kai aš radau šitą knygą, iš kart supratau, kaip jį mums reikalinga yra, kopiją man leido pasidaryti, nors ten kontrolė buvo, tai paprašiau, kad išverstų vokiečių kalbą gerai mokantį vertėją ir paskelbiau su komentarais, kiek žinau, su įvadu, su komentarais, patikslinau, domenų aš jau turėjau, tai nebuvo sudėtinga ir tas yra svarbu. Tai buvo prastas leidinys visą ką, bet žinojau, kad tokie leidiniai Vokietijoje yra populiarūs, kad mums reikia irgi jų turėti, pažiūrėti, ypač tie, kurie susieja su... Vėliau radau Reilenderių firmas, tėvas ir sūnus. Reilenderis ir sūnus taip pat vadinosi jų firma, taip pat išleido jubiliejinę. Po to ir Klaipėdos, jau lietuviškas rytas išleido, Karaliaučiaus leido, Vokietijoje buvo įprasė. Kodėl svarbu būtent šita, kad ji parašyta ne po mirties, bet jam pačiam liudijant. Iki mirties buvo likę 3 metai. Ir mes sužinom daugel tokių dalykų, kurie galbūt skaitant netaip yra svarbu. Kokia mokininkystė būdo, kad tapti spaustuvininku. Ir Otto von Mauderodė pasileido per Vokietijos miestus ir spaustusi keletą metų. Važiuoja vienoj spaustuviai, priimdavo spaustuvininkai atvykstančius pasimokinti. Be jokių trukdžių. Kodėl? Jie dirbdavo nemokamai. Mokėsi ir tokiu būdu apkeliavęs jis galiausiai apsisprendžia, kad jau laikas grįžti į Tilžę ir imtis savarankiško darbo. Taigi parsivežė gerą bagažą, patirties, matymo, europietiškų matymo ir taip toliau, kad galėjai pasiekti to, ko pasiekė. Jeigu taip vertinti spaustuvės, kurios veikia mažosios Lietuvos krašte, tai čia pirmą vietą reiktų duoti. Tik. Nebejotinai. Taip spaustuvių buvo. Su lietuviškoms aš nemanyčiau, kad galima būtų lyginti. Jos neprasimušė. Todėl, kad pavėlavo. Reikia gerokai anksčiau pradėti. Tilžiai su Mauderodė, gal ir nelygiavertis varžovas buvo, bet stambi įmonė buvo Reilenderių. Iš pradžio tėvas dirbo, po to sūnus paaugo, jau rašė Reilenderių ir sūnaus firmą. Šenkė buvo kitis, kuris persikrikštų katalikų, kad gautų didžiosios Lietuvos dvasininkijos užsakymų katalikiškai spaudai. Išsilaikė, dirbo, bet nepasiekė aukštumų. Dabar iš Klaipėdoj buvo be abejo Zybertai, atvykėliai taip irgi
supirko ar bankrutuojančią spaustuvėlę, kitą, kad nebūtų konkurentų dar, taip pat dėl to supirkdo kartais mažesnis, nors ir nelygiavertis partneris, bet geriau nupirkti, kad neleistų, ko nors geriau pačiom išleisti. Taip. Ir jie supirkinėdami įsigalėjo ir taip pat 44 metų iki karo pabaigos veikė Klaipėdoje ir net pasitraukė į pėdinę į Vokietijos gilumą. Taip pat leido toliau laikraštį Memele ir Dampbot, Klaipėdos garlaivis. Dabar žurnaliukas išeina tokiu pavadinimu, bet daugiau toks reminiscencijos klaipėdiškiams, vokiškos orientacijos. Nu, ten spausdinasi yra Karaliaučiai, Hartungų firma, pirmosios, tai nu, pirmoji, Weinreicho, kuris atkilo tiesiog, kadangi kunigaikščių rūmams reikėjo spaustuvininkų ir universitetų, į kur tam reikėjo spaustuvininkų. Universitetas be spaustuvės negalėjo gyvuoti, o savo spaustuvės niekuomet neturėdavo universitetai. Tai buvo suteikiama privilegija kokiai nors spaustuvėjai, kuri turi įrangos ir galimybių. Ir tam tikrą leidinius leisti, kurie yra tik atiduoti monopoliniam leidimui, arba vadovėliai, pavyzdžiui, Biblijos, dar kas nors, kurie neša pelną, kad ji nesubankrutuotų, ne iš meilės tam spaustuvininkui, kad ji nesubankrutuotų ir aptarnautų valdžią, universitetą, mokyklas. Nu, tokiu būdu ir buvo stiprių, ir pažiūrėjau, Hartungai, labai daug lietuviškų knygų spausdinti iki 19 amžiaus. Nu, maždaug vidurio jie dominavo, bet po to buvo panaikinta tokie monopoliai, kapitalizmas padarė savo, kad rinka turi būti laisva. Ir pirmą kartą buvo iš viso panaikintas draudimas teikti spaustuvės kitur išskyrus Karaliaučių 1816. Ir iš karto Tilžėj tais pačiais metais, Klaipėdoj tais pačiais metais, Įsrutį tais pačiais metais spaustuvės atsirado, todėl, kad bandė veržtis į tą spaudos rinką ir neapsiriko, tegu ir netapo Hartungais ar Mauderolėmis, bet išgyveno. Tai va, istorija įdomi to krašto yra. Ir kas svarbiausia, buvo vartotojas. 736 metais Prūsijos karalius įvedė privalomą pradinį išsilavinimą. Iš pradžių buvo sunku, reikia ir statyti pastatus, arba samdyti iš valstiečių, mokytojų nėra. Tai mokytojavo, aptitarnavę kareiviai šiek tiek praprūsi, amatininkas mokantis skaityti. Vienam namo gale baubė karvės ir kiaulė žviegė, kitame galose klasė, o iš čia pats sėdė, batus dar siuva. Ne, tokie vaizdai, bet 18 amžiaus pabaigoje Rusijoje ir mažoje Lietuvoje taip pat nebebuvo neraštingų žmonių. 18 amžiaus pabaigoje, pagalvokime, didžioji Lietuvoje, juk Lietuvos Respublikos laikais įvestas privalomas pradinis. Nu, mes carinės Rusijos mokyklą ignoravom, kad nesurusintų, ne, tikybos neatimtų, stačiai tikybės, grėsmės, taip toliau, nu, viską buvo logika pasverta.